Būti kariu tai daugiau nei darbas, tai atsakomybė, ryštas ir pasirengimas kovoti už laisvę ir vertybes. Informaciją apie karo tarnybą galima rasti interneto svetainėje karys.lt. Ilgiausiai užtrunka apsispręsti, o dokumentus sutvarkyti galima kad ir per pietų pertrauką. Kol tvarkote dokumentus, jūsų gaištamas laikas yra apmokamas. Prašymo užpildymas ir sveikatos patikra atliekami greitai ir paprastai. Esat tinkamas tarnybai. Įvertinus gautus duomenis, paskiriama tarnybos vieta ir išvykimo į tarnybą laikas. Ši tarnyba dinamiška ir pilna iššūkių. Čia vyksta pilna vertis ir intriguojantis socialinis bendravimas. Išlaikomi seni ir sukuriami nauji socialiniai ryšiai. Dėkui už tarnybą, tėvynės labui. Nelauk, kol pašauks privalomai. Savanoriškai atlik privalomąją pradinę karo tarnybą.